Labas vakaras. Paudos konferenciją vesiu aš. Almantas išmirė, dar kai kurie išmirė ant kalėdų arba apgavinėja čia mus ir nusprendė paimti extra day off. Taip kad sveikinu su pergalė. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti visus Žalgirio fanus su kalėdom. Pats, kaip sakant, gražiausias metų laikas. Ir apie šias rungtynės tokios jos panašiai ir buvo, kaip tikėjomės. Vis dėlto reikia suprasti, kad viena komanda turi persilaužti per save ir žaisti 5 rungtynės per 9 dienas. Kita komanda sėdi savo ramiai ruošiasi, turi tikrai daug gerų žaidėjų ir labai aiškia krepšinio sistema. Taip kad šiandien trūko mums visko, aišku, energijos, taip toliau, bet žaidėjus galima suprasti, tikrai svarbiausia buvo išlošti, šiaip ne taip tą padarėm, apie kokybę aš čia tikrai daug nesiplėsiu ir jos nebuvo ir svarbiausia, kad yra ta pergalytė ir bent jau galėsim žaidėjams suteikti laisvą dieną rytoj. Brendo įdėjusiu šią dieną, taip patrodo, nemažai turėjot pastabų, labai garsiai reaguodavot į jo nesėkmingus epizodus. Čia, kaip sakant, eina vėl prie to, kad Brendonas Deivisas šiandien žaidė 5 rungtynės per 9 dienas, kuriuose mus tempė ir žmogus nėra robotas ir galvoju, kad reikia daugiau prisidėti tokiose situacijose kitiem. Kai kurie kiti buvo traumuoti, kai kurie kiti susidūrė su sunkumais. Tai kaip ir minėjot, įtemptas dabar jūsų buvo grafikas ir kitą savaitę Eurolyga. Kiek iš tikrųjų Žalgiris dabar galės atsipūsti iki treniruotės prieš Ispaniją? Nieko negalės atsipūsti. Vieną laisvą dieną ir pagal mūsų kalendorių jau 25 jau turim treniruotis. Viskas susideda į tą, kad laukia labai ilga kelionė į Gran Canaria ir prieš ją mes turim būti ir pasiruošę, ir kažkiek tai atsigavę, ir nes ta kelionė tikrai yra ilga. Sakėte, kai kurie žaidėjai su sunkumais susidūrė, čia apie Birutį kalbumą? Apie visus čia galim kalbėti, kurie žaidė mažiau rungtynėse su Makabi ir Daru Šafaka. Ir aš galvoju, kad jie turėjo šiandien duoti daugiau ir tai yra vienintelis šios dienos negatyvas. Martinas Gebenas šiandien siautėjo, turbūt ir Žalgirio trenerių štabui norėjo ir siekė palikti įspūdį, ar paliko? Ja, tu taip sužaidė geras rungtynės, mes jo galimybę žinom. Mūsų žaidėjas, mes jį tikim, kad ir tikrai įspūdingi skaičiai prieš mus, bet vis tiek malonu, kad jisai eina į priekį ir tikėsimės ateity mums galės padėti. Šį vakarą ir Antanas prisijungė prie Jankūno su Voltersu. Kokia jų visų situacija, kokios galimybės žaisti kitą savaitę? Nežinau. Nežinau. Manau, Paulius nežais. Dėl Neito nežinau, ką pasakyti. Dėl Antano irgi. Antano atsinaujino tą patį traumą. Jis, man atrodo, nežinau. Kiek suprantu, nėra jinai ten labai jam sunki, bet čia jam būtų buvę žais sunku. Taip kad einam toliau, bandom žaisti su tais, kuriais turim. Ne? Aš gal dar paskutinį... Neklausinėk, vien tik dėl to, kad klausti kažką. Ne, aš tokį svarbą turiu klausimą. Dėl to, kad kolega Jonas Miklovas pirmą kartą nevažiuos į Eurolygos rungtynės išvyko į šį sezoną. Noriu paklausti, kiek jums tai daug reiškia ir ką tai reiškia? Nu, skausminga. Skausminga, kalbos nėra. O kas, Jonai, yra? Biletai per brangus ar kas? Šiaip jau. Rimtai? Labai tolima kelionė, atostogas norisi kažkokiai. Bet tai toks geras oras ten. Jum gerai? Matot, geras klausimas. Nelabai. Nelabai vykęs. Su šventom kalėdom. Blogai. Nelaimėjom prie Žalgirį. Blogai, sakau, kaip yra. Žinot, tokios galimybės jos nutinka ne taip dažnai.
kada žaidi gerai. Kada žaidi gerai, rizikuoji ten, kur nori. Na ir, sakykime, Žalgiriui ten nesiseka, pavargia, kaip čia be pavadins. Bet ir labai gaila, kad nepavyksta užkabinti tokių rungtynių. Niekas neatsimint, Žalgiris laimėjo, viskas, nuvažiavo čia maždaug. Nu, nepasisekė, ten pavargė, dar kažkas pasakys, aštuoniesi, mes irgi aštuoniesi šiaip žaidėm. Tai man gaila šitų gyvenimo akimirkų. Norisi Žalgiriui ten vienas rungtynės atiduoti mum kokiam, tai jam čia nebūtų problema grįžti į ritmą ir taip toliau. Aišku, ta grafa tokia erzina truputėlį, mes 11 baudų metėm, Žalgiris 26. Taip kažkaip įdomiai, tarp eilučių, jeigu suprato. Ką daugiau, klauskite. Šiaip aš treneriai tikrai geros nuomonės apie jūsų komandą šitose rungtynėse, bet aš noriu paklausti, labai dažnai treneriai mėgsta sakyti, kad štai mes metėm mažiau baudų metimo, varžovai metė daug, kaip supras, kaip nori. Bet kita vertus, gal varžovai tiesiog žaidžia agresyviau ir dėl to meta daugiau baudų metimų. Ar tai tikrai yra tas indikatorius, kuris kažką tai rodo? Ne, aš jokių būdų nesakau, šiandien buvo blogas teisėjimo lygis, bet vienas teisėjas tik grinai iškrito šiandien iš rungtynių, bijojo. Tai tu užaugi tada, kad tu drąsus būni, ar tu krepšininkas esi, ar tu vyr treneris, ar tu džiemas, ar tu teisėjas. Drąsos reikia, nebijoti. Dabar, kai po klaidų gaunu pastoviai tas techninės užknisą tiesiog. Padaro klaidą ir paskui duoda dar plius techninę tokią. Na, aišku, paleidė emocijas be abejo. Bet šiaip sakau, šiaip neblogas teisėjimo, buvo tas lygis viskas normaliai, bet nu mane tie dalykai erzi. Tai čia, bet čia nesmė. Laimėjo stipresnė komanda. Ką ten kalbėti, ten Šaras vienas kainuoja kaip mažiau nei mūsų biudžetas visų metų, su visom kelionėm mūsų ten ir visko. Tai žinot, su Žalgiriu žaidžiam, žinom, ko jis vertas, kokiam lygmenį žaidžia ir kokie čia žaidėjai surinkti. Tai smagu buvo duoti kovą, bet sakau, nu, tas davimas kovos yra smagu, ant kalėdinis stalas bus toks gal ir neblogas, bet vis tiek, nu, tu nepasieki pergalės. Mes, tai esminis dalykas, nugalėti. Jūs sako, žaidėt aštuoniesi, bet taip galim turbūt sakyti, kad žaidėt 7.5, dėl to, kad čia Bukaitis tik tai 6 minutės aikštelėje praleido. Jo. Kas jam yra? Kas jam yra? Viskas jam gerai, nu, šiandien mačiau, kad Martinas formoje buvo. Ne formoje, o tiesiog, na, jisai ten visas tiesiog degė noru parodyti, kad aš esu vertas jūsų vardo, Žalgirio. Tai aš manau, kad jisai tikrai vertas. Bet kadangi kaip naujokas, jis užaidė pirmas tokias solidžiai geras rungtynes. Neskaitant jo tų 4 klaidų, jis jau ir pavargo ir visa kita. Bet kaip ir kiekvienas naujokas, čia mano ta tokia teorija išvesta, jie pradeda žaisti ant naujų metų arba nuo naujų metų. Tai vat Martinui atėjo tas laikas, ta tokia brandelė, pradėjo suprasti, ko treneris prašo, visus smulkmenas, detalės visas susidėliojo ir jam neblogai gaunas. Gaila, kad tas tritaškis neįkryto, nes jis puikiai pataiko. Jis neką prašiau pataiko nei Marius Runkauskas ar kiti metikai. Na, bet mes taip ir planavom iš tikrųjų, kad Martinas gauna, pagal. Bet, nu, yra kaip yra, nepataikė. Ir toksai Gebeno žaidimas, jisai nėra atsitiktinumas, jisai jau ketvirtas, penktas rungtynės žaidžia panašiam lygyje. Ir panašu, kad tik tai geriau. Jūs dar matot galimybių dar jam dar geriau rungtyniauti? Ir kur Vaidui Čepukaičiui tada įsitempti? Ne, tai klausykit, nu, mesgi tų minučių visiems užteks, čia neįmanoma vienam žmogui dabar dar sezono, dar antras ratas nesibaigė. Plius Karaliaus Mindaugo taurė laukia, kur tikrai rungtynės sunkios, tai bus po 2 rungtynės sunkės, čia šiais metais, nu, dabar čia kažkas tai, va, žiūrėkit, Kėdainiai, šiais metais ta Lietuvos krepšinio lyga, nu, galų galer ir mes mūšėmėm su to pačiu Žalgiriu, gali sakyti, čia neblogai, tikrai pakankamai gero lygio, aukšto lygio, visi tą vertina ir tikrai dabar Martinas, kad dabar jeigu žais po 35 minutės, jis numirs tiesiog po dar mėnesiuko, tai tam čia Pukaičiui pilna laiko, čia taip atsakiau, jeigu taip. Mes labai daug kalbam apie Gebeną, bet privalom pakalbėti apie Dimšos sezono rungtynės.
Nes tokio žvėries Dimšos akise nemačiau dar nei karto šį sezoną. 4 taškų vidurkis šiandien net ir svarbiausių metų labai sėkmingai sunkiniavo. Čia gal toks didžiulis noras būtent prie Žalgirį sulošti? Ne, tai yra tas feedbackas, ta graža yra, dėl ko mes kantriai jo laukiam. Dėl to, kad jisai gali žaisti šiam parodė ir aukščiausių lygių. Dabar smažais ir prie Žalgirį, kur tikrai geri gynėjai, kur žmonės laksto su tokiais pečiais į kameras netelpančiais. Tai va, jisai ten gali žaisti, tai šiam parodė. Jis turėjo, jam reikėjo, nu kaip čia, jis atvažiavo žymiai vėliau. Jam reikėjo pramušti tą kamštį. Tai jis va čia jam pramušė, aš žiūgiuosi labai už jį, nes labai jo reikėjo ir ne vienose rungtynėse. Galbūt čia galėjo prašiau sužaist geriau prieš Lietkabelį arba prieš Šiaulius, sakykim. Tai būtų gal treneriui tai paprašiau tą tašką laimėti, bet dabar vis tiek smagu už jį. Reiškia, jisai parodė, kad jis gali žaisti. O toks kažkur drebindavo, nepasitikėjimas buvo, tai man tikrai džiaugiuosi už jį. Ir paskutinis klausimas iš manęs, aš pasižiūrėjau jūsų komandos tvarkaraštį, tai per artimiausias 9 rungtynes, skaitant šį vakarą, žaisit 7 kartus su 4 praeito sezono geriausiom komandom. Neptūnas, Žalgiris, Rytas ir kas čia dar, Lietkabelis. Gazdina toksai tvarkaraštis, pasimatantis? Ašgi sakiau, tai jeigu tu bijai, jeigu tu esi ten kažkiek tai bailiukas, tai į tą keturkampį nėra ko ten žengti. Tai nei treneriui, nei žaidėjui, nei teisėjui. Tai čia tik tai turi būti drasus, su tikėjimu, tą, ką darai, tuo turi tikėti. Taip nelengvas bus tvarkaraštis. Taip tikrai, sakykim, procentaliai galimybių laimėti bus mažiau nei pralaimėti. Tai visą tai suvokiant tiesiog reiks kentėti. Nes ateis po to tos kitos komandos, su kuriomis galbūt yra lengviau pasiekti tą pergalę. Tai bet reikės kentėti. Krepšinė, kantrybė, kančia, tokie dalykai eina pirmoji vietoje.